Karakaso išgydymų susirinkimas. Jūsų dėmesiui galingi ir istoriniai viešpaties Jėzaus Kristaus stebuklai iš Karakaso, Venesuelos, prabudimo 2024 metų. Galingas tėve, aš įsakau lošiesiems atsistoti ir pradėti eiti su savo baisiu pranašišku liežuviu. Galingų Jėzaus vardu. Galingas tėve. Aš įsakau akloms akims atsiverti, kad jie išvystų šviesą pirmą kartą. Ir šaukti sakydami, o, hei, aš galiu matyti šviesą. Galingų Jėzaus vardu. Galingas tėve. Aš įsakau kurčioms ausims klausyti manęs dabar. Ir atsiverti. Dabar tegul lošėjai atsistoja ir nueina. Ir aklos akys atsiveria. Ir kurčios ausys atsiveria. Visi priimkite savo išgydymą. Galingo Jėzaus vardu. Baigta. Jeigu mano luošas atsistojo ir pradėjo eiti. Po šio galingo išgydymo įsakymo, kuris nuskambėjo balandžio 6 dieną Karakaso mieste Venesueloje vykusiame istorinėme išgydymų susirinkime, kuriame tarnavo viešpaties pranašas. Mes matome, kas po šio maldos įsakymo įvyko. Šis jaunas žmogus, vyras, buvęs luošas žmogus atsistojo ir pradėjo eiti. Šlovė Dievui, girdime šūksnius. Šlovė Dievui. Ir matome dar vieną žmogų, kuris panašu, kad buvo su ramentais. Turėjo kažkokią negalę, jis pradėjo taip pat eiti. Nes viešpaties Jėzaus gydantis šlovė palėtė jį. Ir dar vienas. Viešpaties stebuklas. Matome pirmuosius žingsnius žmogaus. Ir dar viena moteris, lošoji, kuri vaikšto. Rimta. Taigi lošoji atsistojo ir pradėjo eiti. Dar viena moteris, kuri, štai matome virš jos iškeltą vaikštynę, kuri indikuoja, kad ši moteris anksčiau vaikščiojo tik tai su jos pagalba, atsiremdama į tą vaikštynę, bet štai dabar po maldos įsakymo Jėzaus kraujo jėga palėtė ją ir viešpaties gydanti šlovė pakėlė ją, pastatė ją ant savo pačios kojų. Ir girdime dar vieną pranešimą, kad dar vienas luošas žmogus pradėjo eiti šiame istorinėme išgydymų susirinkime Karakaso mieste Venesueloje. Sako, nelieskite. O šiam vyrui su kuprine buvo sulūžęs juosmuo. Jam buvo sulūžęs juosmuo ir viešpats išgydė jo sulūžusį juosmenį. Pažvelkite iš tą vyrą su kuprine, kurio veide matome nesuvaidintas ašaras. Ir dar vienas luošas žmogus atsistojo ir dabar eina. Tai šis vyras. Matome įžengiant žingsnius. Sako, lošėjai atsistojo čia. Pažiūrėkime iš tą moterį, kurios panašu, kad tos artimas žmogus seka iš paskos ir neša ramentus. Pažiūrėkite ją. Pažvelkite ją bėgiojančią. Otra por allá, uno cojo a caminar. Abre para ella, por favor. Abre el camino para ellos, por favor. Mira esto. Ir dar vienas vyriškis laksto. Nes viešpats pastatė jį ir sustiprino jo kūną. Sako, halleluja, aklos akys atsivėrė. Sako, galiu matyti savo rankas.
I can see my hand. I can Sako, see my galiu hand. matyti savo rankas. 28 years of blindness. 28 metai aklumo. Que viva Jesús. Rimta. Que viva Cristo. Follow me. Sigue Sako, al sekite profeta. paskui mane. Sigue al profeta. Touch. I'm giving you something. Te estoy Aš entregando duodu jums kai algo. ką. Take it. Paimkite. Lot of light. La claridad bastante bien. Clarity. Labai daug šviesos, aiškumas. Clarity. Aleluya, los ojos llevo abiertos. Touch my nose. Toca mi nariz. Palieskite mano nosį. Thank you. Do as I do. Haga Darykite lo taip, que kaip aš darau. Aleluya. Okay, okay. Puedo ver la luz, dice. Ir dar vienas vyras apibūdina, kad viešpat atvėrė jam Born akis. like this from birth. Sako, jis nuo gimimo. I can see the man in white. Galiu matyti vyrą baltai apsirengusį. Dale, hombre, que está en blanco. She saw me in the screen. Jis pamatė mane ekrane. ¿Qué más ve? Ir šitą moteris rodo, kad viešpat atvėrė jos vieną ausį, jeigu teisingai suprantu, ką jinai rodo. Sordo. Rodo, kad atsivėrė jos ausis. Ear. What did you feel when it Sako, opened? ką jūs jautėte, kai ¿Qué se atsivėrė siente cuando ausis? se destapó? I felt No, like no, no. poop. I felt like Pero hoy, ¿qué pasó? Kas nutiko, sako? ¿Qué abrir hoy? Sí, hoy empecé a escuchar. Señor, abrir ¿qué? Sako, viešpat atvėrė ką? No, habla, a Dios le gusta escuchar él que dice. Istorinis Karakaso išgyrimų susirinkimas Venesueloje. Balandžio 6 dieną. Štai kiek matome, susirinkę buvo žmonių dalyvavusių šitame istorinėme Venesuelos prabudimo susirinkime Karakaso mieste Venesueloje, kur Jėzaus vardas buvo pašlovintas. Šlovė Dievui. Paruoškite kelią Kristaus atėjimui.